Gerbėmieji, taip, prašom užimti savo vietas. Mes pradėsime toliau mūsų pašnekesius ir klausimus. Tęsiant ateivių tematiką, mes dabar pakalbinsime, arba paprašysim, kad mums papasakotų toliau apie šitą tematiką. Kaip čia dabar toliau pristačius, nes tai yra daktarė. Taip, Asta Zbarauskaitė, jos tikroji profesija tai yra, kaip jinai visuomenė prisistatinėja, tai yra psichologė, psichoterapeutė. Taip, kad dabar visi sėdėkite labai rimtai, pasislėpkite savo kompleksus, baimės į giliausias kerteles, nes kiekvienas iš jūsų potencialiai iš šitos vietos atrodote kaip pacientas, žinot. Tai prašom. Ten skiria tyrimus mūsų salėje. Tai ačiū, kad išgazdinat jau visus, ar ne? Tai aš esu Asta. Iš tiesų, mano profesija nėra susijusi su ateiviais, kaip jūs galite jau pastebėti. Bet šita tema iš ties labai įdomi. Bene labiausiai žmonės fantazuoja, ypač paskutiniu metu, ar ne, apie atsirandančius, skraidančius objektus, kuria visokios pasakas, kuria visokios mitus, kuria visokios fantazijas ir kodėl jos yra. Aišku, atrodo, psichologai stengiasi to nuo to atsiriboti. Tai nėra apie psichiką, kad tai nėra patikrinami faktai, kad mes negalime to žinoti. Bet jeigu žmonės fantazuoja, tai iš tiesų kodėl to reikia ir kodėl gi to reikia. Taigi, viena apie faktus, na, kas susiję su NSO. Ar tai vis dėlto tiesa? Na, kaip psichologai, jūs žinot, psichologam nelabai rūpi, jeigu žmogus pasakoja, kiek tai iš tiesų yra tiesa. Labiau rūpi, kad tam žmogui tas pasakojimas yra svarbu ir ką tas pasakojimas sako apie tą žmogų. Bet jeigu kalbant apie NSO, tai mes galim pastebėti, kad tie pasakojimai, jie labai skiriasi. Tai atsiranda skraidantis objektas, tai staiga jisai dingsta, tai juda kažkaip labai keistai, tai jisai kažkaip vienoje vietoje šokčioje, kitoje vėl atsiranda. Visiškai nepanašu į realaus objektų judėjimą. Labai keista, ar ne, bet žmonės kažkaip pasakoja ir tų pasakojimų galima rasti tūkstančiais. Ir Lietuvoje taip pat iš tiesų. Tai labai įdomu, mane nustebino, kad sako, kad apskritai ateivius ir NSO galima sutikti dažniausiai tarp 21 valandos vakaro ir 7 valandos ryto. Tai ypatingai didžiausia tikimybė sutikti ateivių yra 3 valanda nakties. Ir tas turbūt nėra atsitiktinai. Naktį mes miegame, naktį mūsų psichikos būsena keičiasi, ar ne, mes tampam jautresni įvairioms vizijoms ir fantazijoms. Taigi pasakojami labai keisti, jie labai tokie ne viena prasme, ir aš radau tokį vieną dėsnį, kuris vadinasi Gverino dėsnis, ar ne. Ir šitas Gverino dėsnis savo, kad jeigu atsiranda koks nors dėsningumas apie ateivius ar apie net pažįstamą skraidantį objektą, kad po kiek laiko būtinai atsiras visiškai priešingas pasakojimas tam esančiam. Ir tas labai keista, atrodo, jeigu mes atrandam kažkokį dėsnį, tai tas turėtų kartotis, ypač mokslė, ar ne. Jeigu mes galim pakartoti, tai mes galim pasakyti, kad čia yra faktas, ar ne, ir atlikti eksperimentą, gausim tą patį rezultatą. Bet čia gaunasi visiškai priešingai. Kodėl tie faktai kaitaliojasi taip, kad mes nebeatpažįstam, ir tai tampa visiškai nebe fizinio pasaulio kaip ir dalis, ar ne. Ir buvo toks psichologas, Jungas. Jungas buvo šveicaras, ar ne, jisai miręs 61 metais, bet jisai labai domėjasi mistiniais visokiais patyrimais ir bandė suprasti, tai ką reiškia mūsų psichikoje, kad mes taip domimės tokiais dalykais ir kodėl mums tokie ateiviai irgi yra įdomus. Ir jeigu kažkada norėsite giliau paskaityti, tai jis yra išleidęs netgi knygutę apie ateivius. Ir iš tiesų jisai ką pastebėjo, kad tokie labai klaidinantys dėsningumai yra labiau būdingi minčiai, o ne kažkokiam fiziniam kūnui. Kad tai labiau būdinga mūsų psichikai, mūsų vidiniam pasauliu, bet nerealiam pasauliu. Ir jisai aišku sakė, kad mes netikėm, kad nėra ateivių. Visi mes norim tikėti, kad jie yra. Nes labai liūdna būtų netikėti. Na? Taigi, kai mes tikime, na, tai taip pat pasako ir apie mus, kad ateivių efektas, ateivių fenomenas visada turi tam tikrą psichologinį aspektą. Tai pasako ir apie mūsų vidinį pasaulį, nes mes norime tą matyti ir mes matome dalykų, kurių ne visada yra. Ir noriu jums parodyti vieną tokią iliuziją. Ką čia matome? Ką jau matome? Trikampis matote? Kiek trikampių matote? Tris.
matote baltą trikampį? O jo iš tikrųjų nėra. Taigi, iš tiesų yra labai, yra va šitie mažiukai trikampiukai ir šitas linijos. Šit čia yra šito trikampio balto nėra, bet mes galime jį matyti. Kaip galvojat, kodėl? Nes kaip susidėliojasi šitės figūros. Aha. Tos figūros sudėliotas taip, kad sukuria iliuziją. Iliuzija sukuria tam, kad mūsų smegenys linkusios informaciją įprasminti, sukurti prasmę. Taigi mes kažką matome, mes turime patyrimą ir mes būtinai suteikiam tam prasmę. Tai kągi tai gali reikšti? Ir gali būti, kad su ateiviais irgi atsiranda panašus fenomenas, kad žmonės kažką mato, bet ką tam priskiria, tai priklauso jau nuo vidinio pasaulio, nuo to, kuo mes tikime, kokį patyrimą turime ir kaip įsivaizduojame ateiviais. Einam toliau. Jeigu kalbant apie pačius mitus, apie ateivių mitus, galima pastebėti, kad NSO, net pažįstamų skraidančių ateivių mitai ir pasakojimai visada susiję su vaizdiniais. Ir tai nėra atsitiktinai. Žmogui iš tikrųjų pats pagrindinis pojūtis yra rega. Jūs turbūt ne vienas turite šuniuką ir žinote, kad šuniukui pagrindinis pojūtis yra? Oslė. Šaunai. Taigi žmogui iš tikrųjų pagrindinis pojūtis yra rega. Ir kai informacija, pavyzdžiui, skiriasi, ką mes girdime ir ką mes matome, tai, ką mes matome, laimės ir mes matysime, labiau suprasime, interpretuosime informaciją pagal regą, negu pagal klausą. Kaip tai gali atsitikti? Pavyzdžiui, jūs sėdite kino teatre ir žiūrite filmą. Garsas eina iš nugaros, bet jūs matote, kad veiksmas vyksta priekyje ir jūs nesuprasite, kad garsas eina iš nugaros. Jūs suprasite, kad garsas eina iš priekio, nes vaizdą tam matysit. Taip kad yra tam tikros iliuzijos, tam tikros vizijos. Jungas iš tiesų kalbėjo, kad negalima galbūt kalbėti šiuo atveju apie halucinacijas, nes halucinacijos yra tarsi tokia patologija, tarsi liga, ne, kažkokia truputėlį sutrikimas. Kad šiuo atveju mes kalbam apie vizijas, apie gebėjimą matyti ir priskirti prasmę kažkam, kas stimuliuoja mūsų regą. Dar kas iš tiesų labai būdinga šitiem gandam, kad kai žmonės pradeda pasakoti ir įsivaizduokit, teko skaityti keletą aprašymų, kaip mato ateivius, tai tarkim grupelio žmonių, dalis žmonių mato, dalis ne, bet praėjus kuriam laikui ir tie, kurie nemato, pradeda matyti. Ir tai yra toks labai socialinis efektas. Galbūt neteko girdėti, bet yra toksai tyrimas padarytas apie socialinio efekto įtaką, kada sėdi grupė žmonių ir yra palygintos dvi linijos. Viena linija yra daug ilgesnė negu kita. Ir šeši žmonės, pavyzdžiui, priekyje sako, atvirkščiai rodo, kad ta trumpesnė yra ilgesnė. Tai šeštas žmogus, kuris nežino, kad čia yra fokusas ir tyrimas, pradžioje bando sakyti, nu kad ne, lyg tai ta ilgesnė. Bet kuo ilgiau kartojas ir kuo daugiau klaidinančios informacijos yra pateikiama, tuo greičiau žmogus, nu taip, šita yra ilgesnė. Na, ir tarsi lyg ir nepatogiai jaučiasi, bet socialinis spaudimas yra nemažas ir galiausiai tai yra ASH eksperimentas. Jūs galite pasižiūrėti YouTube'e, jeigu įrašytumėt ASH eksperiment apie konformizmą, jūs pamatysite ir apie liftą, kaip žmonės pradeda sukinėtis. Jeigu šeši žmonės nusisuks taip, tai vienas greičiausiai po kurio laiko irgi nusisuks taip. Bet mes esam linkę prisiderinti vienu prie kitų. Ir panašu, kad jeigu didelė dalis žmonių mato ir apie tai pradeda kalbėti, mes suderinam tarsi savo matymą ir savo kažkokį požiūrį. Na ir galiausiai, kad iš tikrųjų šiaip Jungas taip pat manė, kad NSO pasakojimai ir mitai, jie atsiranda šiaip sau. Kad dažniausiai šitie pasakojimai atsiranda tada, kai kyla labai didelė žmonėm įtampa. Na, tarkim, grėsia koks nors trečias pasaulinis karas. Arba, nu, koks pavyzdys buvo su antru pasauliniu karu. 1939 metais įtampa pasaulyje augo, ir ne, žmonės liktai jautė, kad čia kažkas bręsta, kad čia kažkas jau gali atsitikti, bet ne visi lik ir tiki. Ir mes niekada nenorim tikėti blogiausiai. Yra dalis, ar ne, kurie nu, norim tikėti, kad viskas išsispręs ir viskas bus gerai, nes tai mums sukuria tam tikrą saugumą. Ir įsivaizduokite, tuo metu, kaip tik Amerikoje, buvo išleista Herberto Velso knyga Pasaulių karas. Teko matyti filmą? Taip. Taigi, šita buvo knyga išleista. Ir pradėjo ją skaityti per radiją ir įsivaizduokit, kas atsitiko, žmonės patikėjo, kad jie yra puolami ateivių.
atsirado. Tuo metu įvyko labai daug avarijų mašinų, ar na, labai žmonės pradėjo slėptis, pradėjo ieškoti ir na, atsargas kaupti, nes patikėjo, kad iš tikrųjų, kad ateiviai puola Ameriką. Ir tai nėra atsitiktinai, nes grėsantis antras pasaulinis karas iš tikrųjų kėlė įtampą, tiesiog žmonės nesuprato, iš kur tai gali ateiti. Ir kai tik tai kažkoks pasakojimas atitiko jų emocinę būseną, iš karto mes buvom linkę to patikėti. Taip kaip ir dabar, jeigu kažkas blogo gyvenime pradeda vykti arba sunkiai dėliojasi, ir ypatingai jeigu daug žmonių, tarkim, ekonominės krizės, kažkokios kultūrinės galbūt, ar politinės krizės, ar perversmai kažkokie, tai sukelia labai daug įtampos, nes negalima, aišku, visada vieni bėga, kiti slepiasi, treti nori kovoti, bet tai tokia emocinė, tokia kaip sukuria pagrindą, kad patikėsim, kad įvyks kažkas tokio ar na, pavojingo ir labai neretai tokiais atvejais atsiranda NSO apie pasakojimai apie NSO. Kokie būna tie NSO? Ką jūs žinote? NSO net pažįstami skraidantys objektai. Taigi kokie? Jie gali būti arba skraidančios lėktis, arba taip. Tie lėktuvai kaip jūs darbos. Tai, teisingai. Iš tikrųjų, labai labai dažnai, anksčiau netgi ir buvo vadinama, kad skraidanti lėkštė. Lėkštė, kuri ar na, kažką talpina savyje, atskrenda. Ir tai būdavo panašu į diską arba tokią apvalumą. Teko skaityti, kad iš tiesų būna ir kitų formų, bet apie 60% pasakojimų dažniausiai tai būna rutuliai, apvalumai, diskai ir panašiai. Ir Jungas iš tiesų naudoja tokį metodą, kad jeigu atsiranda kažkoks vaizdinys ir mes norime suprasti, ką jisai mums reiškia, jisai naudoja tokį sudėtingą pavadinimą amplifikacijos metodą, kada tą vaizdinį lygindavo su tam tikrais simboliais, istoriniais, arba religiniais, ar mitologiniais, ir žiūrėdavo, ką tie simboliai žmonėms reiškia, kodėl vat, būtent toks vaizdinys dažniausiai iškyla. Ir ką Jungas pastebėjo, jisai kėlė hipotezę, kad tie apvalūs dalykai, kuriuos mes matome, dažniausiai yra panašus į mandalas. Ir teko girdėti, kas yra mandala. Pasižiūrėsim, kaip tai atrodo. Tai yra iš tikrųjų iš rytų, daug dažniau iš rytų atėjęs simbolis, bet simbolis, kurį tibetiečiai labai daug naudoja, ar ne, tai yra tarsi visumos simbolis, tai kas apjungia viską. Ar ne. Ir jeigu kalbėtumėm psichologiškai, kas apjungia visą mūsų vidinį pasaulį, sąmonę ir pasąmonę į vientisą, tarsi vientisumo simbolis, vienybės simbolis. Kartais jį naudodavo kaip apsaugai, kartais jį naudodavo kaip ritualams ir dabar naudoja. Kartais žmonės naudoja jį meditacijai, bet iš esmės tai yra tarsi pusiausvyros atradimo simbolis. Ir Jungas manė, kad iš tiesų neatsitiktinai atsirasdavo būtent šitas simbolis yra panašiausias, nes NSO efektai ir na, tokie skraidantys objektai dažniausiai pasirodo tada, kai labiausiai trūksta pusiausvyros. Kai eina kalba, kad pusiausvara dėl kažkokių priežasčių buvo sutrikdyta ir ją labai svarbu atstatyti, nes kitaip užsitęsus krizei gali būti kažkokie labai pavojingi efektai. Kartais, va, kaip sakėt, gali būti kažkokie tokie panašus į laivus, į tokius cilindrus, apie cilindro formas. Čia va, tas panašus apvalus, o čia va, tokie cilindro formas, kaip ten labiau. Tai paprastai tada Jungas sakydavo, kad dažniausiai tie pailgi objektai eidavo kalba apie vyriško ir moteriško nepusiausvyrą ar ne kažkokių simbolinių dalykų, ir tarp emocijų ir racionalaus protų nepusiausvyrą, ir kad būtent tada eina kalba ne tarp sąmonės ir pasąmonės atstatymo pusiausvyrą, o tarp emocijų ir racionalaus proto atstatymas. Bet ypatingai dažnai iš tiesų, jeigu kalbam apie neatpažįstamus skraidančius objektus, daug dažniau jie pasirodo kaip blyksniai. Staigai atsiranda ir dingsta. Atsiranda ir dingsta, na, kad tai nėra kažkoks toks pastovus, kad mes matom, kartais yra tokių liūdėjimų, kad mato ilgą laiką. Bet iš tiesų tai yra irgi labai psichologinis dalykas, kada įsivaizduokit, jūs kažką pirmą kartą ateina kokia nors mintis. Ir dar labai nedrąsiai apie ją galvoti. Taip kaip, pavyzdžiui, kaip jūs skatino rašyti. Ir jeigu dar nedrįsot rašyti, ta mintis galbūt jums blėkstelėjo galvoje. Bet dar tokia nedrasi, tokia kaip blyksnis, kad jinai užsimiršo kuriam laikui. Ir turbūt turėsit dar daugiau subrandinti ją, kol išdrįsite apie ją daugiau galvoti. Galbūt dar praeis kiek laiko, kol išdrįsit atsiversti į Word puslapį ir parašyti pirmuosius žodžius.
Bet tai minčiai gali būti reikėti daug daugiau laiko subrandinimui. Dėl to manoma, kad NSO efektas yra tarsi kaip blyksnis, nes tai yra visiškai mums nauja, neįprasta, niekad nepažinta, niekad anksčiau nejausta mintis, kuri kaip blyksnis pralekia mūsų galvoje. Ir dėl to mes tą galim suvokti kaip blyksnį ar net kažkokių nepažįstamų objektų. Na, jeigu taip apibendrinant Jungo mintis, aš jau sakiau, kad dažniausiai NSO ir kaip neatpažįstami skraidantys objektai atsiranda tuo metu, kai įvyksta koks nors lūžis, pokytis, krizė. Tai turbūt labiausiai bet psichologiškai tinkama žodis krizė, kada seni dalykai nebeveikia, kada mes suprantam, kad taip kaip buvo, būti iš principo nebegali, nes tai nebeveikia, bet mes dar nežinom kaip bus. Tarsi gyvename toje tarpinėje zonoje, esame toje tarpinėje zonoje ir bandome suprasti, tai kaip čia kažkaip rasti išėjimą iš tos situacijos. Ir Jungas manė, kad iš tiesų NSO tai yra tarsi atspindi kolektyvinį tokį nerimą ir įtampą, bendrai įvendinant tokį žodį distresą naudoja, tai bendra tokia įtampa be konkrečios išorinės priežasties arba pavojaus situacija. Arba gali rodyti, kad kažkokie žmonėms gyvybiškai svarbus poreikiai yra ignoruojami. Tarsi tai yra pavojaus ženklas, kad įvykus nepusiausvyra ir mums ją būtinai reikia atstatyti. Nes kitaip, šiaip labai įdomu, nes teko dabar kaip tik ruošiantis šitai paskaitai skaityti Kanišausko knygą. Labai neretai, nepaisant to, kad mes žavimės NSO, atrodo, nu, vat, būtume sutiktume kokį ateitį, pasišnekėtume, sužinotume visas visatos paslaptis, bet labai neretai, šalia visų šitų NSO ir neatpažįstamų objektų, šalia eina didelės nelaimės, lygos, žmonės susirga, žmonės prieš tai yra buvę sirgę, po to susirga, kad tai būna išsekimas labai neretai. Tarsi, kad tas NSO dažniausiai rodo, kad įvykus krizė, kad tai nėra taip labai lengva ir gera, kaip mes kartais norėtume. Kad tai yra didelis išbandymas ir kad labai nuo didelių pastangų gali priklausyti, kad ta pusiausvyra yra tinkama būtų atstatyta. Taigi Jungas kalba, kad kai atsiranda labai daug žmonių pradeda matyti NSO, dažniausiai tai reiškia, kad mes pergyvenam gana kritinį gyvenimo laikotarpį, kad tikrai kažkas mūsų visuomenėje keičiasi, kad galbūt neišryškėja dar naujos formos, kur mes einame ir kaip mes norime kurti ar savo vidinę, ar išorinę, ar socialinį pasaulį, bet kad tam reikia labai daug dėti pastangų. Na, truputis iš tokių istorinių aspektų. Apie NSO, kaip jau truputį užsiminę, kartais sako, kad NSO buvo jau Egipto laikais ir kad mes galime matyti tam tikrų skraidančių objektų. Kaip jūs matote? Na, matot? Kągi čia? Kągi čia? Aha. Kosminis laikas, taip. Kitas klausimas yra, ar mes su dabartinė savo patirtimi matome tai, ką norime matyti ir galbūt tai buvo jų kažkoks darbo įrankis ar instrumentas, ar ne, ir šalia mūsų visų žinių techninių ar ne, ir mūsų visų įsivaizdavimų mes matome, bet galima pastebėti tam tikrų tokių ar ne, vaizdinių. Čia išdidinta truputį. Ką čia matote? Ateivis. Ką su juo? Kalbėjo. Nu, vargiai, nes čia iš Egipto laiko, bet iš tiesų tai labai primena tokios didelės akys iš tamto oda, labai primena mumijas. Ar yra tekę matyti kokios anos muziejose mumijas? Labai neretai, iš tiesų toks ateivio vaizdas primena mumifikuotus žmonės, kada ištempiami veidai. Ir kas gali būti baisiau žmogui nei mirtis? Nors Jungas sako, kad mes gyvenam ir mes tenkamės į save realizuoti ir tam kelyje vyksta nuolatiniai pokyčiai, tam tikros transformacijos ar ne. Ir pats didžiausias žmogaus pokytis yra mirtis. Ir egiptiečiai iš tiesų savo kultūroje labai daug domėjasi po mirtinio gyvenimo. Ir daug dėmesio skiria piramidė, kam jūs žinote, jų piramidės buvo skirtas? Laidoti faraonus, būtent po mirtiniam gyvenimui. Ir dėl to turbūt neatsitiktinai atsiranda ar ne visokie vaizdiniai, kas susijęs su mumijom, bet mes nežinome, galbūt jie turėjo kontaktų ir su ateiviais. Žiūrime toliau. Čia yra iš viduramžių piešinių keletas, kaip matote, tai yra Marijos, motinos Marijos paveikslas ir yra danguje tam tikras ar ne, kažkoks objektas, kuris vėliau yra išdidintas čia ir dar artimiau dar čia.
Tai galvot, kas čia yra? Tai kažkas stebi, kažkas danguje. Atrodo, kad jau viduramžiai žmonės labai domėjasi, kas gi vyksta danguje. Dailininkas nusičiaudė. Toks tai atsitiktinumas irgi galėjo būti, nes dailininkai turėdavo pameistrių, kurie kartais išmesdavo teptukus ar ne, ir aptėždavo dažais ir tekdavo suktis iš situacijos. Taip. Aš mačiau šitą nuotrauką, rodė per kuriuos ten serialus, kurie kalbėjo apie šitą temą ir čia dar kitame dokumentinėme filme parodė, kad čia netiesa. Kad iš tikrųjų, kaip aš jau ir užsiminiau pradžioje, kad iš tiesų apie ateivius yra labai daug diskusijų. Kas yra tiesa, toks yra labai santykinis dalykas. Bet kartais šitas paveikslas naudojamas kaip iliustracija, kad net viduramžiuose žmonės domėdavosi dangumi ir galbūt tai buvo ateivių darbas. Bet mes būkime kritiški ir moksliški, kas yra labai svarbu, ar ne? Skeptiški, kad tai galėjo būti tiesiog atsitiktinumas arba saulės užtemimas. Kad saulės užtemimai iš tiesų vykdavo, ne, žmonės matydavo. Tik tai kas atsitikdavo viduramžiais, kuomet religija buvo labai labai svarbi žmonių dalis ir dabar jinai svarbi, bet tuo metu vyravo ar ne krikščionybė. Pasižiūrėkim, kaip žmonės galėjo interpretuoti. Ką čia mano? Angelą. Kad labai neretai, iš tikrųjų, kaip yra manoma su NSO, kad kažkas vyksta, ar na, kažkas mūsų išorėje vyksta, kas sudirgina mūsų pojūčius, sukelia tam tikrų minčių, bet nuo žmogaus mąstymo, nuo žmogaus emocijų, nuo žmogaus išsilavinimo, nuo žmogaus supratimo priklauso, ką mes sudedame tą vaizdinį. Ir viduramžiais labai labai neretai tai būdavo kaip angelų apreiškimas. Tai nereiškia nieko, kad tai yra ar mažiau svarbu, ar neteisinga. Tai pakeisdavo žmonių gyvenimus, suteikdavo naujų idėjų ir jeigu sugebėdavo tai panaudoti, pakeisdavo net visos kultūros ar civilizacijos tokie pokyčiai įvykdavo. Taip kaip ir krikščionybė, ar ne, atsirado protestantizmas ir kiti svarbus pokyčiai, ar ne, tarkim, buvo inkvizicija, kuri žino žmonės kankino vėliau, ar ne, tai buvo sustabdyta ir uždrausta, bet labai daug, kad tai įvyktų, tai nebuvo, kad atsitiko ir dingo, kad labai daug žmonių turėjo nustoti tuo tikėti ir pradėti kažkam priešintis. Ir labai neretai tos drąsos būdavo semamasi iš apreiškimų, iš idėjų, iš religijų vizijų, iš savo vidinio pasaulio ir kai daugiau žmonių pradėdavo tikėti, tuo didesnė ta drąsa ir pasipriešinimas galėdavo įvykti. Na, čia taip kaip irgi viduramžiais, bet jau ne viduramžiai, jau 19 amžius nėra tiksliai aišku, kada šitas piešinys buvo padarytas, yra klaustuko. Bet iš tiesų čia galite pastebėti irgi tarsi du pasauliai. Na, vienas tas realusis, bet žmogus tarsi pereina į kitą pasaulį. Ir kas tas kitas pasaulis? Kur yra tas kosmosas? Ar iš tikrųjų tas kosmosas yra visada išorėje, na, ir danguje? Taip, tai labai labai smalsu. Bet mes taip pat su savimi kiekvienas turim kitą kosmosą, savo vidinį pasaulį. Ir kuris tikrai ne ką mažiau klaidus, kuris tikrai ne ką mažiau pavojingas, kuris ne ką mažiau žavi ir domina. Ir kartais skatina įsigilinti jį. Ir vidinis pasaulis iš tikrųjų mums neturi, mes negalim jo paliesti, kaip kūno, na, mes negalim paliesti savo psichikos. Ir labai neretai vidinis pasaulis save parodo per ką? Figūras. Per piešinius, per vaizdinius. Vaizdiniai, mitai, pasakos yra labai labai svarbus tarpininkas, leidžiantis mums pamatyti, kas yra mūsų viduje. Apie ką? Kas darosi mūsų viduje? Tai yra tarsi tarpininkas, atskleidžiantis mums tą vidinį kosmosą. Na, čia iš Bazelio yra piešinys 16 amžius, kad žmonės vis dėlto stebėdavo ir kad panašu, kad galėjo būti daugelio tokių NSO pasakojimų pagrindas, ar ne, tas realus fizinis pasaulis, bet vis tiek labai svarbu nepamiršti, kad yra tam tikri jautrus laikotarpiai, kada žmonės daugiau pastebi. Jungas netgi sakė, kad dažniausiai tai nėra arba vidus, ar ne, arba mes fantazuojam, arba tik išorė iš tikrųjų tai yra. Kad labai nėra, tai yra abu vienu metu sutampantis reiškiniai. Kad ir išorė, ir vidus. Kad mes kažką pamatom ir priskiriam tam reikšmę. Taigi, jeigu čia kalbant apie tos NSO, tas lėkštes, kur pasirodo dingsta,
Nepaisant to, kad gal kaip minėjo prieš tai buvęs lektorius, kad lietuviai nelinkia labai daug pasakoti apie vaizdinius, kaip atrodo ateiviai, bet mes visi žiūrim televizorių, mes visi turim tam tikrus prototipus, tam tikrus įsivaizdavimus, tai kaip tas ateivis atrodo. Tai jeigu aš jūsų paklausiu, kokie ateiviai, kaip jie atrodo? Tai. Aš jūs įsivaizduočiau kaip žalias kažkodėl bakterijas. Žalias ir kažkokios mažytės bakterijas. Kad labai labai mažytės, toks moksliškai pagristas teiginys, nes mokslininkai dabar labai labai taip ieško. Kaip dar gali atrodyti? Čia sakė kažką. Kaip egiptiečiai, kas jiems būdinga? Didelė sakė, labai labai dažnai visose filmuose, pasakojimuose, ateiviams yra būdingos didelės akis. Kaip aš jau sakiau, žmonėms, neatsitiktinai, tai greičiausiai žmonėms yra be galo svarbi. Taip kad neatsitiktinai mes sudedam į ateivius, kad jiems rega taip pat labai labai svarbi. Kad per regą jie gauna daug daug informacijos. Kas dar būdinga, kokių charakterių savybių gali turėti ateiviai? Nu, jeigu jie pas mus jau ateina, jie turi turėti labai labai išsivysčiusias smegenis. Taip, jie labai labai protingi ir gavus. Jie daugiau žino, ar ne, negu mes. Jeigu jau jie atėjo iki mūsų, ar ne, tai greičiausiai turi kažkokių paslapčių. Gal jie tokio patys, kad mes taip labiau išsivystę, jeigu atsivystę. Greičiausiai jie labiau išsivystę. Manau, jie turėtų būti labai išsivystę. Na, kaip, pavyzdžiui, astronautai žygioja į žemę, jie patys negali paeiti. Bet jie turėjo labai ilgai išsivystę, nes natūraliai jie signalo negali. Kad natūraliai išsivystę dėl priežasčių, dėl kurių atskrido. Dėl jų kokie nenustato. Čia tokia labai, labai rimtas mokslinis, sakyčiau, argumentas, kodėl jie taip galėjo būti, bet labai labai svarbu dar pasižiūrėti iš tokio psichologinės pusės. Tai kodėl mes vis dėlto akcentuojam, kad jie yra protingi? Ar tik nebus kartais, kad mes patys norime tapti protingesniais? Kuris iš jūsų nenori būti protingesnis? Jums užtenka. Čia kaip sakė, jūs stovėt toje eilėje, kur gali nuo proto. Bet visada... O kokio norėtumėt? Nekreipkite dėmesio į tuos, kurie pakėlė rankas, nes jie yra kviestiniai specialiai šitos ponios daktarės. Tai iš tikrųjų panašu, kad mes visi labai norime sužinoti daugiau. Mes turim labai didelį smalsumą ir siekį suprasti daugiau. Ir tai yra labai labai svarbi žmogaus varomoji jėga. Tas tyrinėjimas kosmoso, atradimą žemę. Ir panašiai, kad vis dėlto gabumai yra labai svarbi dalis. Nežinau, bet kartais žinoti mažiau yra geriau. Tai yra kartais patogiau. Ar ne? Bet čia jau yra tikrai toks diskusinis klausimas. Gali būti maloniau nežinoti, bet mes norime žinoti. Ir tas toks užburtas ratas ir mes randa, kaip su tuo gyventi. Man atrodo, dar yra įmanoma, kad kažkodėl kitoj planetoj irgi kažkoks ateivių filosofas, tai yra psichologas ar psichologė, tiems savo draugams ateiviams kalba apie mus. Labai labai įdomi versija. Gal tik savo, kad jie kalba, kad mūsų akis didelės, o jų pačių kokios akis, o kokios ausis, o dantys tokie. Tai verčiam toliau ir pasižiūrim, tai koks, ar toks jie ateivis? Panašus į tokį vaizdinį, gali būti? Nosis turėtų būti šiek tiek kitokia, bet akis akivaizdžiai atitinka mūsų įsivaizdavimą, čia tas klasikinis. Bet su tokio akimis turėtų būti naktinis gyvūnas, jie paprastai būtent naktiniai turi didelės akis. Tai jie kosmose gyvena. Tai kosmose tamsa. Tai čia labai įdomi iš tikrųjų interpretacija, kad kosmosas ar net yra didelė erdvė, kurios mes nepažįstam, nežinomybė. Kad galėtum gerai tenai kažkaip tai ir na, elgtis ir žinoti, kur eiti, turi turėti kažkokius ypatingus pojūčius, ar ne, ypatingą regėjimą, ypatingą intuiciją, ypatingas žinias ir būti kažkuo ypatingu. Mes turim visi tą slaptą svajonę būti ypatingais, tai nėra nieko blogo, klausimas, kaip tai realizuojama. Einam toliau. Taigi, aš pabandžiau truputėlį pasižiūrėti apie žmonių motivaciją ir ką mes priskiriam ateiviams. Iš tiesų, kai kalbam apie žmonių motivaciją, yra labai platus psichologinis klausimas. Kas žmogus, žmonės varo? Kas jų yra varomoji jėga?
Ir vieni sako malonumas, kiti sako agresija, treti sako pasitenkinimo siekimas, malonumo kažkokių siekimas, kiti sako realizuoti savo gebėjimus ir potencialą, treti sako smalsumas ir noras žinoti. Ir čia iš tiesų, kai pradėjau žiūrėti, kągi mes priskiriam ateiviam, panašu, kad tai nelabai daug skiriasi nuo žmonių. Taigi, vienas iš tokių iliustruosių filmais, iš tiesų, kurie labiausiai gal atspindi, yra agresija. Kaip čia tas kontaktas įvyksta? Tai labai dažnai ateiviai atvyksta į žemę, žemę sugriauti, arba žmonės nuvyksta gauti kažko, kažkokių resursų ir tuo pačiu sugriauti ateivį, ar mes sukurtus dalykus. Pasižiūrim, koks filmas. Alien. Tai, svetimas, ar ne? Ir Prometėjas. Aha, ir Prometėjas. Prometėjas, tai čia truputį tokia, nu, ne visai gal apie ateivius, čia tokia mitologinė, ar ne? Bet yra tokia idėja, kad mitai yra iš tiesų irgi dalis šito pasakojimo. Sakykim, čia vaizduojama, kad ateivis tai būtinai agresyvus, bet sakykim, kaip vis aprašoma ten Biblijoje, kad nusileidžia koks nors angelas. Galbūt tas angelas ir yra tas ateivis ir gal jis kaip tik, nes kiek angelas nusileidžia, jis dėl kažko persipė, dėl kažkokios, tai laimės ar ko. Tai bus antras dalis, pagalba, kad iš tikrųjų angelas atversi tą pagalbą, kada žmonės kažką pražapsojo, užsižaidė galbūt kažkur, užmiršo kažką, nebekreipė dėmesį ir ateina tada žinia iš kažko aukščiau, iš kažko daugiau, kad mes suprastume, tai kurgi. Ir kaip vienas iš tiesų buvo atvejis, kada žmogus pasako, kad jisai susidūrė su ateiviu, labai beje dažnai manoma, kad na, iš 141 atvejų, 89 atvejais iš tų susitikimų su ateiviais, susitikimo metu žmonės pasakojo, kad jie praranda savo. Kad jie tampa tarsi paralyžuoti. Bet tas sąmonės praradimas toks truputį keistokas, kad vieną vertus jie viską mato ir girdi, bet negali pajudėti. Tarsi iš jų kūno atėmė jėgą. Ar ne? Ir tas labai labai įdomu, jeigu teko girdėti apie, aš tai pasakysiu tada, apie miego stadijas, yra tokia miego stadija, kuri vadinasi GAI arba REM, tai yra greitų akių judesių arba REM, Rapid Eye Movement angliškai, kuomet mes labai labai intensyviai sapnuojam, mes vedėm visokius vaizdinius, bet tuo metu mūsų kūnas yra tarsi sustingęs. Ir labai neretai tai gali būti, kad tie žmonės dėl kažkokių ar ne stimuliacijų, galbūt išorinių, galbūt dėl kažkokių vidinių, patiria panašią būseną, tiesiog jie įkrenta dienos metu. Taip kartais atsitinka. Bet jeigu kažką norėtum sakyti. Na, man taip yra buvę, tai atrodo, negali judėti. Na, kai atsibundi, negali pasakyti, kas blogis, ar žinai, kas buvo labai baisu. Kai, nu nežinau, bandžiau, pavyzdžiui, tame sapne, ar rekti, ar kažką kviesti, atrodo, viškai praradai balsą, reikia ir nieko nesigirdi. Taip. Tai būtinai, iš tikrųjų, be galo svarbu kalbėti, dėl to, kad veikia visiškai kitos smegenų dalys. Ir mūsų kalbos centras yra iš tiesų smegenų žievėje, kuris yra naujesnis, ar ne, kaip evoliuciškai truputį vėliau susiformavęs. Ir panašu, kad veikia kitos smegenų dalys, daug gilesnės, ir kurios, nu, tada tarsi turi labai daug pastangų dėti, atrodo daug, daug jėgų, kad galėtum net žodį ištarti, ar ne, atrodo, rėksiu balsu, bet negaliu. Taip kartais atsitinka ir sapnuose. Yra tekę, tikriausiai, kai sapnuojat, išsigastat, norit rėkti, atrodo, tu įspirsit, ar ne, arba gysitės ir negali. Na, arba veidas, atrodo, bėgat iš visų jėgų ir negali pabėgti. Yra tokia labai labai bendra žmogiška patirtis. Bet jeigu grįžtant prie agresijos, tai panašu, kad iš tiesų žmonės turėtų labiau suprasti apie savo agresyvius impulsus, apie savo pyktį, apie tada, kai mes norim kitiem atkeršyti, apie tada, kai mes norim kitus išnaudoti, apie tada, kai mes esam gobšus ar ne ir norim gauti daugiau. Nes tai yra gana pavojingi dalykai ir kad tai gali vesti ir prie tam tikrų destrukcijų arba sugriovimo. Ir sugriovimo turbūt plačiaja prasme. Tai aš nepabaigiau pasakoti apie žmogų, kuris buvo suparalyžuotas. Atsibūdęs, jisai rado užrašytą savo ranką. Jisai sakė, kad su ateiviu susitiko, bet jo ranka naudojasi ir kad rado užrašytą, kad mes turime nustoti daryti atominius eksperimentus. Ir tuo metu tai buvo apie 50 metus. Kada iš tikrųjų vyko labai daug eksperimentų,
kas galėjo labai smarkiai pakenkti žemėje, ir mes tikrai žinom apie Japonės, ar ne, Hirošimą ir Nagasakį, kad tai yra gana baisūs efektai, ir ne vienas mokslininkas, toks kaip, pavyzdžiui, Pauli, fizikas, turėjo labai rimtą emocinę krizę. Jisai dirbo moksliškai, jisai sukūrė, jisai atrado, ir tai yra labai gera, bet tai buvo panaudota sugriauti labai labai daug žmonių gyvybių. Sugriauti tam tikrą, na, ir kaip tada jisai turėjo jaustis. Beje, Pauli kreipėsi į Jungą, ieškodamas pagalbos, ir jie labai sėkmingai dirbo bendradarbiaudami, ieškodami sąsajų tarp psichologijos ir fizikos. Einam toliau, grįžtam tiksliau. Taigi antras yra pagalba, na, jau užsiminėta, kartais padeda. Koks čia filmas? Avataras, žinoma. Taigi čia da, žmonės nuskrenda ir kągi jie atranda? Jie atranda, kad šitam pasaulyje yra labai labai gyvas ryšys, tiek su gamta, tiek tarpusavio ryšys. Ir kasgi nenorėtų jaustis mylimas, kasgi nenorėtų jaustis dalimi, mes visi to norim ir kartais mums to trūksta. Bet aišku, kad pagalba kartais būna, kad mes ieškom jos, gali būti kartais pasakojimas atsiskleidžia, kad ateiviai ieško pagalbos. Tarsi iš mūsų vidaus ateina toks poreikis, kad mums reikia kartais, kad mus verstų kažkur, kad mums pasakytų, kas yra teisinga, kad primintų kažkurios dalykus, nes mes patys linkia užsimiršti ir dėl to labai svarbu bendrauti tarpusavyje, labai svarbu kalbėtis ir ieškoti to ryšio, nes tai gali būti, nes manoma, kad žmogus yra, kai gimsta žmogus, jis yra tarsi neužbaigtas socialinis projektas, kad tik tai santykiuose mes pradedam atrasti, kokie mes esam, kokie mes tampam, bet santykiai gali būti mūsų ir labai labai skaudinti. Taip kaip viena mergaitė iš tiesų, aš gal norėjau turbūt vėliau, bet pasakysiu, pasakojo, kad ją mama labai labai mušdavo, jinai iš tiesų sako, taip atvirai ilgą laiką tai slėpė, kaip ir visi vaikai, nieks nenori kalbėti blogai apie savo tėvus ar ne, mes bandom kentėti, galvom, kad gal su mumis kažkas negerai. Bet tai jinai patai prasitarė, sako, kai mama mane taip mušdavo, aš jautavau tik, kad jinai ateivė, kad jinai nėra mano mama, kad jinai yra kažkas kito, kažkas ratimo, kažkas visiškai nepažįstamo. Bet iš tiesų kartais, kai su mumis labai žiauriai elgiasi, mes bandom save apsaugoti. Ir to pačiu bandom atstumti ir galvoti, kad čia tikrai kažkas kito, kad kažkas nepažįstamo, blogo, bet ne tas žmogus, kuris turėtų rūpintis ar mus mylėti. Ir gali būti, kad tai nu, va, atsiradęs visos fantazijos apie ateivius, apie pagalbą, rodo, kad mums iš tiesų reikia labai rasti ryšį su žmonėm, kurie gali mums padėti. Ir tada kartais būna atsitiktinumas. Kartais visiškai atsitiktinai atskrenda ateiviai. Čia yra toks labai ilgai prie jo nesustosiu, vadinasi 9 rajonas. Tekia matyti? Mačiau. Nesitikėjau. Iš tikrųjų, toks labai gal kitoks filmas, ar na, kad ateiviai atsitiktinai užklysta į žemę, užstringa ir kas jiem atsitinka, kad jie tiesiog persisunkia žemėje esančiam problemam. Jie yra išnaudojami, iš jų prašomi ginklai, reikalaujami, jie šantažuojami ir įtraukiami į vairias, ar na, kažkokias korupcijas, apgavystės, melus ir visa kita. Ir kad jie labai nustengiasi ištrūkti, kad jie patiria žemę kaip kalėjimą ir labai labai neretai žmonės taip pat pavargdami vieni nuo kitų, nusivildami vieni kitais, pradeda patirti, kad mes esam, ne tai, kad mes suteikiam džiaugsmą, bet mes kuriam pagarą kartais vieni kitiem ir sukuriam kalėjimą. Aš tame filme ateiviai valgo kačių maistą. Valgo kačių maistą. Taip, vien juos žemina ir juom pardavinėja tą maistą, ar na, ir tam. Galiausiai vienas žmogus pavirsta į kaip juos vadina, krevetę. Na, dar truputį porą žodžių pasakysiu, einam toliau, apie kartais žmonės kalba apie pagrobimus. Yra tekę girdėti. Ne taip dažnai, bet Lietuvoje taip pat yra tekę, va dabar kai skaičiau knygą apie Nišausko, tai teko skaityti keletą pasakojimų apie pagrobimus, bet labai neretai iš tiesų pagrobimai gali būti susiję su asmeniniu žmogaus skausmingo patirtimu. Yra labai toks įdomus filmas, galbūt kada pasižiūrės, angliškai vadinasi Mysterious Skin arba Paslaptinga oda, kada du berniukai, jie išgyvena, kad juos pagrobė ateiviai. Ir tik tai po daugelio metų ir na, jie pradeda bendrauti, vėl susitinka su vienu su kitu, jie labai pergyvena, jau nuolatos galvoja, kad juos pagrobė ateiviai ir su jais darė įvairius baisius eksperimentus. Bet vėliau paaiškėjo, kad jie abu patyrė labai baisę prievartą. Ir realiai iš tiesų gale
kas atsitinka, kad jie sako, žinot, kartais geriau galvoti, kad mus pagrobė ateiviai, o ne tai, kad tai, kas su mumis atsitiko, padarė mums žmonės. Ir iš tiesų kartais tie mitai, tie pasakojimai, jie nebūtinai yra kenksmingi, bet jie gali saugoti nuo labai skausmingo patyrimo, su kuriuo mūsų psichika gali nebūti pajėgi tuo metu susidoroti. Na, čia taip labai trumpai, nes į pabaigą einam, kad iš tiesų dar yra vienas jau užsiminę prieš tai irgi pasakojas apie stalkerį, apie brolių Strugackių pasakojimą, visą karną pikniką šalikelėje. Čia kodėl aš jį pasirinkau, trumpai pasakyti, kad tai bene labiausiai psichologinis filmas, čia turėtų būti N18, kad truputį vėliau žiūrėkit ar ne, nes iš tikrųjų sudėtingas psichologinis filmas. Bet kas yra labai įdomu, pateikiama, neparodoma nei vienas iš tiesų ateivis, bet tai yra tarsi zona, kurioje vyksta keisti dalykai. Kurios viduryje yra vieta, kurioje išsipildo visi norai. Ir kaip sakoma, kad jeigu mes iš tikrųjų kažko labai labai norime, tikrai labai norime, ne šiaip sugalvojame kažkokią frazę, bet norime, kad visi mylėtų vienas kitą arba taptų vegetarais, bet iš tikrųjų norime ir tai atspindi mūsų esybę, kad dažniausiai tie norai išsipildo. Taip ir šitam filme. Yra zona, kur norai išsipildo ir yra vedlys, kuris veda žmonės į ten. Ir jisai veda keletą žmonių. Rašytoją, kuris nebegali rašyti, ir mokslininką, kuris slepia tikrasis priežastis. Jūs galbūt, kai žiūrėsite, pamatysite. Bet esmė turbūt yra ne tai, kad išsipildo, bet pati kelionė. Pats ieškojimas kartais yra daug vertingesnis negu tai, ką randame, dėl to ieškoti yra labai svarbu. Mes eisim toliau, nes laikas tiesiog labai skuba. Čia yra tas stalkeris, vedlys, kuris veda ir kuris remdamasis savo intuiciją bando apeiti vietas, kurios yra pavojingos ir kurios gali sužeisti. Čia yra tas rašytojas, kaip matot, čia, kaip imituoja Jėzų Kristų, nors pat Tarkovskio, čia Tarkovskis režisierius įsisakė, mano filmuose nėra jokios simbolikos, bet mes tikrai galime matyti, kad eina kalba turbūt apie tam tikrus simbolius ir kaip mes tai galim suprasti. Bet panašu, kad kai gilinės į save, kartais tai sukelia skausmą ir kančią. Pamatyti, koks tai iš tikrųjų, nėra taip lengva. Dėl to, kad mes visi norim būti šiek tiek geresni, mes visi norim patikti ir atrasti iš tiesų, koks esi iš tiesų. Koks esi žmogus, nėra paprastas dalykas, bet be šito proceso nelabai išeina ir bendrauti, ir kartais iškyla kažkokie sunkumai, kurie stabdo ne, ir priveda prie rimtų problemų. Taigi, NSO dažnai yra vaizdiniai, kartais manoma, kad galima manyti, kad tai yra kaip simboliai, kad tai yra vaizdiniai mūsų instinktų, kuriais remdamasis mūsų kūnas, mūsų psichika bando pranešti kažką. Kaip pat jūs minėjot, kad turėjot tokį patyrimą, kad jūs tarsi suparalyžavo ir negalėjot pasakyti žodžio, tai aš turėjau irgi tokį patyrimą, kad labai susirgau ir tai buvo alergija didelė, iš tiesų naktį buvo labai sunku miegoti. Ir draugas manęs paklausė, sako, kaip tu jautiesi? Ir aš visą tą naktį sapnuoju, kad yra kažkokie geltoni ir mėlyni burbuliukai, beje labai įdomu, kad ateiviai dažniausiai yra spalvos oranžinės, geltonas arba mėlynas. Labai labai dažnai, manomai, tie diskai turi tokias įvairias spalvį. Tai tarsi geltoni ir mėlyni burbuliukai su manim šneka. Ir jie man kažką bando pasakyti ir aš niekaip negaliu suprasti ką. Aš net negaliu pavadinti, bet labai svarbu man suprasti, kas jie tokie. Įdomu, kad na, aš juos pavadinau savo sapne, kad jie kaip šratinai kažkokie. Nu, vat, toks atėjo pavadinimas iš pasąmonės, kad tai yra šratinai. Ir aš esu labai dėkinga su tavo draugui, nes esi savo, tai čia antikūniai, ne, tie organizmai, kurie viduje kažką bando nuvat kovo. Labai įdomu, kad kitą dieną, nuėjus pas gydytoją ir bandant išsiaiškinti alergijos priežastį, paaiškėjo, kad mano organizme tuo metu buvo 20 kartų daugiau antikūnių negu normos. Labai įdomu, tas patyrimas iš tiesų kartais rodo, kad mūsų kūnas neturi kito būdo pranešti, apart kurti vaizdinius, kurti vizijas, kurti fantazijas. Dėl to labai labai svarbu fantazuoti, labai labai svarbu kurti, nes tai gali mums parodyti, kartais gali nukreipti, kartais gali duoti informacijos, ar na, kartais gali įspėti, bet labai labai svarbu bandyti suprasti. Nes jeigu tik žavėti saklai, tai galim nuvesti ir suklaidinti.
Ar ne, jeigu aklai tikėti, kad ateiviai viską duos ir jie viską žino, ir mes nieko nežinome, tai tampame tarsi tokiam aukomis ir vergais, ar ne, tų jėgų, kurios yra mums nežinomas ir nepažįstamas. Taip kad iš tiesų, kad šitas vaizdinys būtų mums naudingas, mums labai labai svarbu suprasti, ką mums asmeniškai jis reiškia. Ir čia dabar tiesiog sakantys dar ir taip, kad žiūrėdami į išorinį kosmosą, nepamirškite visada žiūrėti ir į vidinį. Viskas. Knygui, tai aš neturiu jums dovanų, bet jeigu norit kažko paklausti ar pasidalinti, tai labai prašom. Savo patirtį turėtų tokių pacientų, kurie, sakysim, buvo pagrobti ar matė kažką? Kaip sakiau, tiesiog, kad buvo pagrobti, ne, bet labai nustebino vata mergtos mergaitės patyrimas, kada pradėjo pasakoti, kad smurto metu pradeda matyti mamą kaip ateivę, kad ją apsėdė. Ir tas, nu, iš tikrųjų, tokia labai tiesioginė nuoroda apie trauminį patyrimą, kad labai nėra tai. Kai mūsų psichika bando apsisaugoti nuo skausmo, jinai nukerta kažkokius skausmingus dalykus. Ir tai tada ateina kaip vaizdiniai iš išorės. Kad tiesiog ne, bet yra tekę turėti vieną klientę, kurios tėvas, jinai pas mane atėjo, bet jos tėvas pasakė, kad jį buvo pagrobę. Tai na, labai neretai, iš tiesų, tai tas sukelia aplinkiniam labai daug irgi sunkumo, ar ne, kaip papasakoti, kaip priimti, kaip nepasijuokti iš to, nes tai viena vertus šis kelia tada nuostabą, netikėjimą, tokią ironiją. Bet labai įdomu, kad kalbant apie tėvo istoriją, tai, na, kaip ir tam filme, turbūt ta idėja, kad jį pagrobė, yra daug saugesnė, negu įsisąmoninti jausmiškai, kas jam atsitiko.